daugeliui žmonių lemta gyvenimą nugyventi be rūpeščių, be sunkumų, be ligų, be įvairiausių skaudžių pergyvenimų. Pergyvenimų? Jau pasakė. Be įvairiausių skaudžių nuotykių. Išgyvenimų. Kiekvienas aktorius įnešė dar daugiau spalvų į jau sukurtas scenarijos situacijas bei veikėjų charakteris. Tai įnešė? Įnešė, ne įnešė, o? Suteikė. Suteikė, įtraukė puikiai. Laivo audra įnešė į ramų užutekį tarp akmenų ir kranto olų. Tai tinka. Įnešė metaforą, bet dar įnešė yra. O nubloškė netinka. Pakeitį klaidą. Tai šiaip bus jau klaida, taip pat, nes negali nenustato, tai mes ir ne. Tai vadu įnešti, visur keičia, to taip neturėtų. Pametė. Šioks toks atstumas ir žmonių įneša romantikos. Suteikia. Tik vieninga valstybė galia veiksmingai tvarkyti bendrosios krašto gynybos reikalus. Tvarkyti? Vieninga. Mhm. Tai viskas gerai? Viskas gerai. Vieningi gali būti tik žmonės. Kalbant apie žmonių grupę. Tai kadangi valstybė yra žmonių grupė, viskas gerai. Vieningas tai yra pasižymintis vienybė. Viskas gerai, tinka. Andrius, vieningas. Tačiau nėra vieningos rekomendacijos visiems galvos skausmų taip pat. Vieningos netinka. Netinka. Vieninga rekomendacija. Tai rekomendacija yra ne žmogus, ne gyva. Neturi požymį, negali būti vieninga. Tai netinka. Ne vieninga, o kokia rekomendacija? Vienoda. Vienoda. Viena, vienoda. Vienos rekomendacijos. Pareikšta vieninga nuomonė, jog socialinio darbo sėkmė lėmė studentą motivaciją. Ar nuomonė turi?